Sveiki, gerbėmiai, klagamao TV, Raudų siena, kanalo žiūrovai. Tema, apie kurią šiandien kalbėsime, vadinasi žudikiška JAV strategija. Pirmas etapas. Remiantis geopolitiniais JAV interesais, vienos kurios nors šalies vadovas paskelbiamas priešų. Žiniasklaidos dėka, skleidžiant dezinformaciją ir šmeištą, primetamas režimo pakeitimas. Antras etapas. Jei pirmasis etapas praeina sėkmingai, planuojamas karas nevyksta. Jeigu ne, finansiškai priviliojami šio šalies avantūristai ir nusikaltėliai, aprūpinami ginklais ir apmokomi elitinio Amerikos karių padalinio ar privačių karinių kompanijų. Sekantis etapas. Jei policijos padalinių, tokių kaip Kosovo išsilaisvinimo armija arba Laisvoji Sirijos armija, pasikesinimo bei polimo, nukreipto prieš režimo armiją bei policiją, operacijos įvykdomos sėkmingai, karas baigėsi. Jei ne, elitiniai Amerikos padaliniai arba samdytiniai, pasitelgdami bepiločius orlaivius, įsiveržiai šalį. Jų tikslas - nuversti režimo vadovybę. Ketvirtas etapas. Jei ir tai neduoda laukiamo rezultato, JAV ir NATO vykdo strategiškai svarbių objektų puolimą iš oro. Paskutinis etapas - yra baigiamasis sunaikinimo aktas, lemintis didelį taikių gyventojų žuvimo skaičių, kuriuo metu nuverčiamas Tironas. Tai vykdoma teismo sutinkamai su tarptautinė teisė nutarimu, pavyzdžiui, kaip Sadamas Huseinas arba įniršusios minios nužudimu, kaip Kaddafis. Svarbiausia, kad pėtsakai neišuotų tikro karo kurstytojo. Visų šio etapų metu tarptautinė žiniasklaida yra persunktą melu ir dezinformaciją. Taip veikia propagandos mašina. Manau, ši informacija yra aktuali šiuo neramiu laiku, todėl jūs galite pasidalinti ją su kitais. Ačiū uždėmesi ir iki kito karto. Sudie.